Aho ho ho! Aho ho ho! Vienas geras, vienas geras, vienas geras. Pats geriausias. Be dualumo. Tik tai geras. Už visų gėrio ir blogio pasakų žaidimų yra tik tai tyras buvimas. Pats geriausias jausmas. Kuris niekam atskirai nepriklauso. Todėl aš net ir nenoriu sakyti, kad jaučiuosi gerai, nes yra tik geras jausmas. Ir aš kaip Paulius tik tais tirpstu jame, kad ir kur bebūčiau, kad ir ką beveikčiau. Ir negaliu tom nesidalinti. Iš tiesų. Per pastarąsias dienas vedžiau 3 skirtingus satsangus su skirtingai žmonėm. Ir tiesiog vis stebiuosi to gėrio, kuris per šitos atsangus ateina, pasireiškia. Nes aš juos ateinu tiesiog kaip kanalas. Tiesiog pastatau save kaip kanalą prieš viską, kas ateina. Ir taip, ir tiesiog wow. Kuo daugiau, va taip aš save pastatau į tokią poziciją dėl aukščiausio gėrio, dėl aukščiausios tiesos. Tai taip, aš tiesiog matau, jog tas gėris yra nepajudinamas. Tas gėris išsklaido visas ribojančias iliuzijas. Ir iš tikrųjų aš tai darau jau daug metų. Tai galima sakyti, aš kaip Paulius, kaip kanalas irgi šlifuojasi per tai. Būna iš tikrųjų, kad ir man iškyla, va, tarytum, va, šitoj sistemoj, kūno, proto, dvasios, irgi iškyla visokių jausmų, visokių minčių. Tai tiek, kad aš daugiau savęs su tuo nesocijuoju. Aš to nesisavinu. Aš esu tik tais kaip kanalas, šitas kūnas, šita persona yra tuščia. Ir tai yra tokia dovana, iš tikrųjų, pati didžiausia dovana. Vis labiau ir labiau tuom įsitikinu savo patirtyje, kaip Ramana sako, jog tavo savirealizacija, savęs suvokimas, pažinimas, tai yra didžiausia dovana pasaulyje, didžiausia tarnystė pasaulyje.
nes tu būtent ir tampi tas tyro gėro kanalas, kuris pastatytas pasaulio akivaizdoje tiesiog natūraliai daro darną. Taip, ir tai jaučiasi be galo gerai. Nes taip, tai nebesijaučia kaip darimas, tai jaučiasi kaip darna. Darna be abejo vyksta nepriklausomai nuo to, kaip mes jaučiamės. Bet iš tikrųjų, vat, kaip mes jaučiamės, tas ir yra viskas, kas mums rūpi. Su šia nata aš taip pat pranešu džiugę žinę, kurią jau šiandien pasidalinau Facebook'e, jog Liepos antrą dieną mes kartu su True Global Family šeima darome vienos dienos renginį, retrytą, nuostabioje vietoje, berods prie Nemenčinės, šalia Vilniaus, vadinasi Saulės ratas. Galite pasižiūrėti Facebook'e. Ir taip, ir kas mane ilgiau seka, tai taip pat jau žinote turbūt ir apie True Global Family, apie mano dvasinę šeimą, apie kurią dažnai dabar dalinuosi. Galima sakyti tam tikrą prasme ir savo dvasinius vedlius, savo tame tarpe, vat, savo dvasinį mokytoją, kuris man labai padėjo per pastaruosius metus, nes kaip ir sakau, vien tik tais kažkur YouTube žiūrėti satsangus yra viena, bet gyvai priduoti save kažkokiam meistrui. Nu, ne kažkokiam, bet tikram meistrui. tai čia yra visai kitas reikalas. Ir todėl aš labai labai rekomenduoju atvykti į šį renginį, susitikti gyvai. Vat būtent irgi. Vat nežinau, koks čia geras būtų lietuviškas žodis, nes yra angliškai expose yourself. Nulik apnuogint save, atskleist save, tos visos tiesos nuoširdumo, sąžiningumo, malonės akivaizdoje, kurią mes susikursime per šitą renginį. Per šitą vieną dieną mes iš tikrųjų padarysime tai, kas dažnai yra neįmanoma per visą gyvenimą. Iš tikrųjų, čia vat ir yra ta satsango gale, kada grupė žmonių susitinka dėl aukščiausios tiesos, kada iš tikrųjų vyksta stebuklai, kurie apima visą gyvenimą, visą gyvenimo kokybę, nes tai būtent pasirūpina tavo brandoliu. Tai sužadina tave iš esmės ir tada viskas tavo gyvenime keičiasi iš esmės. Ir tu gauni labai tikslius nurodymus, kaip visame tame pokytyje vėl nepakliūti į iliuzijų pinkles, nesusimaišyti, nepasimesti. Nes taip, kada mes prisiliečiam prie tos brandolinės tiesos ir absoliučios laisvės, tai jo, tai sujudina visas iliuzijas, visą abejingumą iškelia į paviršių. Ateina tada jo viskas išbandyti tos atrastos tiesos. Bet geros žinios yra tos, jog iš tikrųjų niekas tos brandalinės tiesos ir negali kažkaip sugadinti.
jokios audros negali to nusinešti. Gali tik tai įsitikinti mus, kada mes va dar pilnai nesame išsigryninę nuo tos iliuzinės tapatybės, galime jo patikėti visokiais dalykais. Todėl taip, todėl geriausia yra eiti visą pilną kelią. Ir galiausiai švęsti kartu, švęsti šią nuostabią nekintančią tiesą, šitą išbaigtumo, besąlyginio gėrio tiesą, absoliučios laisvės tiesą. Tai šitam renginį mes taip pat darysime tai. Be abejo, viskas yra paremta satsangu, tačiau taip pat tai traukia ir jogą, ir šokius, tą visą šventimo elementą, sveikatingumo elementą. Tai bus pats švenčiausias susitikimas, susibūrimas Lietuvoj. Bent jau mano akiratyje, mano pajautime, aš galiu taip sakyti. Ir taip, ir tu turi pajausti savo širdim, ar tu jauti save čia. Tai jeigu jauti, tai būtinai rašyk, netidėliok, neleisk savo užsivelti vėl su visokiom proto abejonėm. Kliučių jokių nėra, jeigu troškimas yra tyras, tai niekas tau negali sutrukdyti. Nei pinigai, nei darbai, nei šeima, niekas. Viską galima suderinti ir mes viską galime kartu susiderinti. Ir visą laiką galima atrasti būdų. Nes taip, tai iš tikrųjų yra neįlinis susitikimas. Ir tikrai nekomercinis, ne toks kažkoks šiaip sau, kur bet kas gali ateiti. Bet taip, čionai susirinks tik tais tie, kam iš tikrųjų reikia. Taip, ir mes kartu atsikursime labai labai galingą energetiką, kuri iš tikrųjų išjudins viską ir aš tikiu, kad tos malonės prisilietimas paveiks toliau visą tavo gyvenimą pačiais geriausiais būdais. Liepos 2 visos dienos renginys, šeštadienį, prasidės nuo ryto, baigsis vakare. Ir taip, ir tie svečiai, kurie keliauja, jie kalbės angliškai greičiausiai, bet tiems, kas nesupranta, aš galėsiu pavertėjauti, man su tuo visiškai nėra problemų. Bet taip, net jeigu ir nevertėjaučiau, bet tu tenais atvyktum, nesuprasdamas kalbos, tai aš jaučiu tikrai nieko neprarastum, nes galbūt dar pilniau išjaustum tą vibraciją, nes viskas yra vibracijai, kurioje mes gyvenam, su kuria mes ateiname ir kūrėme, ir net ne mes, bet pats Dievas visą tai kūrė. Taip, tai viskas lypi tame. Visa kita, žodžiai,
šokiai ir taip toliau, tai tik tais atspindi tą vietą, aplinka, tai tik tais pratesimai. Bet taip, mūsų tikslas, viso šito susibūrimo tikslas, tai būtent išryškinti tą tikrovę, kurioje nėra išskyrimo, kurioje nereikia jokių žodžių, jokių pastangų, kuri nuo nieko nepriklauso. O tas tikras, tyras gerumas. Kurį paragavus, kurį taip labiau pačiupinėjus, tai iš tikrųjų daugiau jo nenorėsi paleisti. Tu jame ištirpsi. Tai yra pati didžiausia dovana gyvenime. Pati didžiausia malonė šitame pasaulyje. Tiesoje ištirpti besąlyginiai meiliai ir gyventi kaip tą besąlyginę meilę. Be jokių konfliktų, be jokių problemų. Su begaline nuostaba. Tiesiog liudijant tos malonės atsiskleidimą pasaulyje, laike, erdvėje. Daug gero. Nesuvokiama. Tai visiškai, visiškai nesuvokiama. Visiškai neaprėpiama. Ir sakau, aš savo visoje šitoj budimo kanalo veikluoju gal kokius 6-7 metus. Dalinuosi vis išsigryninančiam išvalgom, išmintim ir tai nesibaigia. Ir tai vyksta be pastangų, kuo toliau, tuo labiau aš tai liudiju. Bet man jo, visiškai nereikia stengtis kažkaip to išstenėti, kažkaip tai tempti. Tiesiog tai labiau va, tempia šitą kūną, šitą visą jo konstruktą. Ir taip ir išeina, jau paleidau procesavimui, maketavimui savo antrąją knygą, kur bus pačios šviežiausios va, tos nuorodos. Tiesai gyvenimo išmintį, kurios pas mane va taip šviežiai ir ateina, išsikanaluoja. Ir taip, ir tikrai labai labai daug malonės ateina būtent gyvame kontakte, gyvame santykyje, kaip ir sakau, per savo rengiamus satsangus, kursus, va dabar vedu 3 mėnesių, jau į pabaigą iš tikrųjų judu 3 mėnesių grupės kurse. Ir ten būna irgi, netgi mes prisijungiam ir būna, kad dalyvės tenais nelabai šneka, net neturi ko paklausti, bet man tiesiog patransliuojasi ir tarytum sako, jo, viskas labai tema.
Tai kartais taip, kartais man užtenka tiesiog va, to buvimo ir kaip tas buvimas kartu, kaip žaibolaidis ištraukia visą reikiamą vedimą, nurodymus, būseną. Taip pat neseniai pradėjau individualią trijų mėnesių kelionę, tai iš tikrųjų labai labai nuostabus jausmas, nes čia yra individuali kelionė, tai yra turbūt geriausia, ką aš galiu pasiūlyti, didžiausia dovana, kokią aš galiu duoti, tai va tai būtent visą save atiduoti va tokiam santykiui vienas su vienu, vienas su vienu kaip vienas. Gyvenimo kurse, ten dar kitokia energetika, dar kitaip viskas vyksta, bet va, viskas sumoj vis tiek visą laiką keliauja ten pat ir iš ten pat ateina atsakas. Taip, tai kuo aš dalinuosi čia bendrai socialiniai medijoje, iš tikrųjų yra tik tais irgi paviršius, bet už viso to yra daug didesnis gylis. Nors aišku, irgi tame yra viskas, ką aš tenais duotu. Bet tiesiog tiems, jo, kurie jau kurį laiką galbūt mane sekate ir dar neišdrįstate susitikti, pasikalbėti, tai labai labai skatinu. Nes tikiu, jog tikrai mes galime išjudėti į visai kitą gylį, visai kitą lygį kartu. Tai taip, tai kviečiu nesidrovėti, nebijoti, aš esu niekas kaip ir tu. Ir mes galime augti kaip vienas. Viskas, ko reikia, tai tik susitikti su šita intencija. Toliau visko pasirūpins Dievas. Tai tokios mano geriausios naujienos, su kuriuom dabar palieku tave ir iš tikrųjų pajaus šį kvietimą, visus šituos kvietimus ir tuomet jo jauskis laisvai man parašyti. Iki.